Adolfas Ramanauskas Vanagas buvo tikrai neįlinė asmenybė, ką ir bekalbėtų. Visų pirma, tai yra žmogus, kuris norėjo būti mokytoju. Čia vienas galbūt iš filmo net darbinių pavadinimų būtų. Tačiau istorinės aplinkybės lėmė tai, kai jisai turėjo išeiti, reiškia, į mišką ir kovoti už Lietuvos nepriklausomybę. Taip kad čia yra pagrindinis, reiškia, tema ir kontekstas, dėl ko reiškia, mes darome tą filmą. Na, visų pirma, aišku, yra asmeniniai dalykai ir ne tik tai turbūt mano vieno. Daugelyje šeimų yra vyrai, kurie kariavo, reiškia, vienoje pusėje. Ir partizanai, ir buvo tie, kurie kovojo kitoje pusėje. Dar vienas dalykas, mano motina mokėsi seminarijoje ir jai dėstė Adolfas Ramanauskas Vanagas. Tai čia gal būtų tokie asmeniniai dalykai. O jeigu kalbėti plačiau, tai yra filmas apie likimą, apie meilę, apie kančią, dokumentinis filmas, apie žmogų, kuris nesitaikstė su prievarta ir bandė kelti visą tautą. Aš manau, kad ši tema yra labai aktuali. Šiame filme vaidina jauni aktoriai, nes Adolfas Ramanauskas Vanagas tuo metu, kai jisai išėjo į mišką, jam buvo 27 metai. Tai ir pagrindinį vaidmenį, kurie Lietuvos muzikos ir teatro akademijos magistrantas, aktorius Povilas Adomaitis, kuriam taip pat 27 metai. O Birutės Mažeikaitės vaidmenį vaidina Jotvingių gimnazijos moksleivė Kornelija Minkelytė. Jeigu kalbėti apie istorinės vietas, tai visų pirma reikia paminėti apie išlikusi mokytojų seminarijos pastatą. Toliau mes tikrai filmuosime Lazdijuose Žiburio gimnazijoje. Akcentas filme pagrinde vis tiek yra, reiškia, jo mokytojavimas. Todėl tiek, kiek yra ir išlikę istorinių objektų, Kaune bandysime užfiksuoti Kauno karo akademiją, kurioje jisai mokėsi. Jeigu kalbėti apie istorinius objektus, ir aišku, mes gerokai pavyzdžinėsime po Dzūkiją. Tai yra Punio šile, žadame filmuoti apie atstatytus išlikusius bunkerius, ten taip pat bus atskiros scenos.